Šiandieną noriu Jums parodyti nestandartinį automobilį, ne tokį kaip įprastai visą laiką rodau, tai paprastesnis, pigesnis Porsche Macanas GTS 2017 metų. Pasiėmiau jį iš mūsų aikštelės, kurią irgi norėčiau gal pristatyti, tai kad turime RR Motors aikštelę, kur prekiavime automobiliais komiso pagrindais. Tai yra vienas iš mūsų klientų automobilių ir šį kartą jį Jums pristatysiu ir parodysiu, ką galite įsigyti būtent iš rrmotors.lt. Tai yra Macanas 10 metų senumo, įsivaizduojat mašina ir automobilis tikrai atrodo įspūdingai, tikrai atrodo prabangiai. Geriausia, manau, dalis yra, kad jis naujas kainuoja 100 000 eurų ir šitas tiek kainavo. O dabar kainuoja 20 000 eurų, įsivaizduojat, nepraėjo iš tikrųjų ne 10 metų, tik 9 metų, automobilis 2017 metų ir jau toksai nuvertėjimas. Manau, kad dabar yra pats geriausias laikas šitą automobilį pirkti, nes nebėra jam kur atpikti daugiau. Silpnos vietos yra ten greičio dėžė ir panašiai, apie jas vėliau papasakosiu irgi, bet yra sutvarkytos, o kodėl sakau vėliau papasakosiu, matote, gal ir mano apranga biški kitokia, ne šitam filmavimui esu pasiruošęs ir vaizdas danguje skiriasi nuo to, kurį matysite vėliau, dėl to, kadangi šitą video buvom seniau nufilmavę ir praradom dalį medžiagos. Tai dabar sprendžiam savo grybus ir žiūrime toliau. Ir gerai, tęsime tai, kad šiandien čia yra Macanas GTS ir daugiau laiko su juo pasivažinėjau, todėl dabar galiu viską dar geriau pakomentuoti. GTS turim išvaizdą, man labai patinka Porsche žibintai. Taip, žinau, kad Porsche žibintai lengvai įsiem ir lengva juos pavogti. Patinka GTS ratlankiai, GTS apdaila, karbonas esantis ant durelių, GTS užrašiukai, žodžiu, viskas labai afigenai atrodo ant šitos mašinos ir tikrai nepagalvotum, kad jinai gali būti sena arba tokia pigi. Toliau, tai yra GTS, tai yra toks tarpinis modelis geriausias tarp ESO ir turbo modelio, tarp paprasto Porsche ir tarp probleminio Porsche, nes tikrai su turbininiu modeliu yra daug daugiau problemų. Tai manau, kad tai yra geriausias patikimumo galios toksai kombo sudėtas ir būtent sudėtas į šitą Macaną. Galite matyti, kad R21 ratlankis kaip atrodo kompaktiškai šitam automobiliui ir tikrai nepagalvotum, kad čia labai didžiuliai ratai, didžiuliai vokiški Porsche stabdžiai, raudoni suportai, tikrai ir galios tokias dadeda ir tokio vaizdo geresnio ir tikrai ir stoja rankelio ir stabdo, nu tikrai labai gerai. Jau Porsche ką moka, tai moka tikrai gaminti. O toliau persikeliame prie pilnos apžvalgos, kurią nufilmavom prieš tai. Esi matęs tuos klipukus, kur būna atidaro skardinę ir žmogus pabunda. Nuo Brighto tikrai pabusit. Gavau komentarų, ar yra Brighto tik tai Circle K degalinė, nes Circle K filmavau keletą kartų, tai noriu pasakyti, kad ne, yra degalinėse, prekybos centruose ir vaistinėse. Kartą esame Viadoj ir nusipirkau ką tik Brighto. Šaltas, gaivus, be pridėtinio cukraus, be jokių energijos šuolių. Jeigu norite jaustis stabiliai, žvalus ir energingas, Brightas jums, tai kaip minėjau, rasite degalinėse, parduotuvėse ar net vaistinėse, o kas norite įsigyti didesnį kiekį, tai bright.lt surasite su mano nuolaidos kodu, gausite nuolaidą ir atveš tiesiai jums į namus visą paletę, nereikės, kaip man stoti kiekvieną degalinę, nusipirko vieną skardinę. Skanaus! Čia turime mūsų V6 3 litrų variklį ir tai nėra kažkoks ekskliuzyvinis Porsche variklis. Tai yra tas pats 3 litrų TFSI variklis. Išgirdus TFSI žodžius garantuoju, kad daug žmonių iškart pagalvojo, čia tas. Taip, čia tas. S4, S5, SQ5, A6, A7 Audi turi šitą variklį. Jeigu reikėtų detalių, kad negausit, tai kad akivaizdu, kad gausit. Dar yra tas dalykas, garantuoju, rasit šimtus meistrų, kurie tikrai žinos, kaip elgtis, ką remontuoti, kaip prižiūrėti, kurie tikrai bus susidūrę su šitų varikliu. Jeigu yra kokia vieta, kur VAG erzina savo automobilių klientus turėtojus, tai yra greičio dėžė. Turbūt visi žino, kas ar čipuoja, ar laksosa Audi, kad greičio dėžės yra silpnos. Porsche naudoja tas pačias greičio dėžės ir jos yra silpnos. Ypatingai sportiškesnėse modeliuose, kaip šiuo atveju GTS. Greičio dėžė šitam modelį jau yra pakeista. Fun fact. Į mane kreipėsi dėl šito automobilio kažkada, kad aš pakeičiau šitam automobiliui greičio dėžę. Tai taip jis atsirado paskui mano rankose. Žodžiu, pakeičiau greičio dėžę. Viskas atlikta su sąskaitom. Įkišti 5000 eurų. Tikrai labai pigiai gavau greičio dėžę. Parvežė mane iš Anglijos. 50 000 km ridos dėžė. Tai galvojau, čia garantija, kad tikrai viskas gerai su visas ankaupos puslė, su visko.
su visko sumečiau. Žodžiu, viskas yra nuo 50 000 km, sudėjom, sukalibravom, išvažiavo žmogus, sako, nu blemba, nu taip pat kaip buvo viskas. Ir aš tada sakau, o kas būna? Jisai sako, kai aš atvažiuoju prie šviesoforo, mašina taip padaro. Ir sakau, nuvažiuokim kartu. Nu tai aš pravažiavau, sustojau prie pėsčiųjų perėjos praleis pėsti ir taip padarė mašina. Sako, va, į tai? Aš sakau, čia jinai powerą jungia. Nu sako, taip neturėtų būti, pas automatus taip nebūna. Bet sakau, čia ne automatas. Ir tada žmogus suprato, kad 5000 išleido šiaip su. Bet žodžiu, kadangi lyga yra šitų automobilių, sakykime, nelygaus silpna vieta, greičio dėžė, tai šiuo atveju jau yra įdėta 50 000 km dos dėžė. Manau, kad tai yra didžiulis pliusas būsimam automobilio savininkui, nes automobilį pardavinėjau. Kadangi tai yra ne 911, tai kai perkate vis tiek kažkoks suva, tai turbūt perkate, nes jums reikalinga kažkokia didesnė erdvė. Ne tik į trasą važinėtis, ne? Šiuo atveju gal ir būtų keista į trasą. Tai Makano bagažinę esu rodęs vienam žmogui šitą automobilį, niekam nerado, kaip atsidaryti bagažinę. Tiksliau man skambino, sako, kaip atsidaryti čia visur maigų. Tai parodau, jūs visi žinosit, busit gudresni į ateitį. Čia yra prie valytuvo mygtukas, kaip paspaudus atsidaro. Bagažinė aišku, elektrinė, tikrai labai gera komplektacija automobilio. O kiek jinai erdvi, galite nuspręsti patys. Nu, aš gal nesiguliusiu ją, bet aš manau, pavyzdžiui, jeigu vaiko vežimuką ar kažką reikėtų įsidėti, tai per akis. Patys matot, ne pirmam tikiuosi automobilį matot, tai galit primesti, kokį jinai dydžio. Man atrodo, kad šitas automobilis dar turi atsarginį ratą, o šiais laikais retai galima rasti. Taip, yra atsarginis ratas, yra subas, galit pamatyti jau Bose užrašą, tai suprasit, kad yra Bose garso sistema. Gerai, gal šokam į skaudžiausią vietą visų automobilių, lipam į galą, ne? Tai lipam už vairuotojo jaučiu vietas, nes aš ilgas, aukštas, tai kai priekį sėdžiu, gale praktiškai visi automobiliai palūžta. Einam, pabandom. Panašu, kad tu miegoji, kol aš važiavau Kauną, nes tu atsilošęs labiau, bet... Aha, visai neblogai. Man patinka, kad galva telpa, nors automobilis turi tą tokį užleidimą į galą, ne modelis, bet man patinka, kad galva telpa, man patinka, kad gale yra klimato kontrolė, šildomos sėdynės gale, užuolaidos, panorama, netgi man kliūna peleninė, kuri šiais laikais turbūt nebeaktuali, bet užtat yra lizdas krautis telefoną. Neblogai. Porankė, 2 cup holderiai. Labai gerai. Nu, neblogai. Aš galvoju, kokie 6,5 iš 10, bet Bentley, kurį žiūrėjau, kai filmavom, tada Bentley's būtų 5. Na tai va gale. Nes ten pamini, kad ten dar sunkiau tilpau. Bet Bentley labai didelė bagažinė. Gerai, ne apie Bentley, apie Porsche Macaną. Priekis. O čia bus kaip lėktuvė. Iš karto atidarius dureles galime rasti memory, tai atmintis lietuviškai būtų. Elektriniai veidrodėliai, šildosi, lankstosi, elektriniai langai, bagažinės mygtukas, atidariniai išlipus, Bose garsiakalbis, jau ką kalbėjom, bagažiniai matėme subą, pilnai elektrinis salonas, tai tiek pirmyn atgal vaikšto elektra, tiek visi šoniukai, viskas pučiasi. Lygiai taip pat pas keleivį rasite pilną tokią pačią konsolę, vien sėdynės valdymui. Tai va, pažiūrėkite, kaip atrodo šitas automobilis. 9 metų senumo Porsche'as, galingas, geras Porsche'as už 20 000 eurų. 239 000 eurų per vieną mėnesį galiu padaryti tokias lizingo sąlygas. Arba už 20 000 galite nusipirkti iš karto. Plius, aš turiu gerus partnerius, su kuriais šitam automobiliu esu suteikęs 1 metų garantiją. Greičio dėžiai ir varikliui 1 metų garantiją. Jei norėsit, galėsime ją pratęsti dar vieniem ar dar, žodžiu. Kiek reikės, tiek pratęsim. 1 metus garantuotai gausite už tos pačius 20 000 eurų. Dar vienas Porsche bairiukas. Tai pirmas dalykas, man patinka labai Porsche raktelis. Pažiūrėkit, jis atrodo kaip automobilis, turi tą tokią automobilio imitaciją. Labai gražus daiktas. Toliau, kaip automobilis susiveda. Tai galime matyti, kad čia yra tarsi integruotas raktas, kuris pastovi yra. Taip yra nuo seno, Porsche visą laiką kurias iš kairės rakto pasukimu. Ir būtent nesumaišykit, ne čia kaip pas įprastą automobilį, o pas Porsche yra viskas iš kairės. O mes galim nieko nelaukti, kuriam ir važiuojam, pažiūrėsim, kaip su šitą automobiliu važiuojasi.
Tik įsėdus automobilį, iš karto pasitinka mus lėktuvo panelė, kalnas mygtukų, bet čia yra ir klimato kontrolė perkelta, tai iš karto spaudžiu sing, nes yra automobilėje nustatyta, kokia būtų automobilė temperatūra visą laiką tik užvedus, yra 22, tai susinchronizuoju klimato kontrolę, pasimažinu temperatūrą iki 20, gerai, gal biškai pakelsiu, kad jų mažiau užtų šį kartą, įsijungiu ventiliaciją sėdynės, įjungiu operatoriui, įjungiu bėgį, kai lėktuvė, tik viskas įsijungiu ir gazas. Pasakiškai gražiai dirba variklės. Labai patinka. Jokių hibridų, jokių elektrų. Labai gerai. Man patinka labai prabangus tikrai jaučiasi vairas. Prabanga yra iš to medžio. Splonas, lapkutės labai gražios, patogios. Multifunkcija šita visa labai neblogai. Tikrai man patinka, kad jos nėra perkrauta. Kiek čia yra mygtukų, kad čia tiek nedėjo, nes jų tiek ir nereikia. Bėgius jungia tikrai labai maloniai. Nors mes važiuojam paprastų režimų, visiškai jokio sportiškumo dabar neįjungta. Ir toliau važiuojant, iš tikrųjų bandysiu lyginti šitą automobilį su, pavyzdžiui, koksai būtų atitikmuo šito automobilio. Tai turbūt būtų Mercedes-Benz GLC, tas pats BMW X3, Audi Q5, SQ5, ne? Kas man patinka su šito automobiliu, garantuoju, kad jeigu man užrištumėt akis ir pasodintumėt ir lietumėt važiuoti, kad nepasakyčiau iš karto, kad čia yra SUV, kad yra biškiai aukštesnis automobilis. Kažkas esat važiavęs su Porsche, ar kažkas gal yra pasakojęs, ar esat žiūrėjęs kokią apžvalgą Porsche, bet kas galėtų pasakyti, kad Porsche turi visai kitokį valdomumą. Jisai žiauriai maloniai valdas. Labai gera yra, kaip čia pasakyti, toksai feedbackas į vairą. Graža, labai gerai reaguoja viskas į vairą. Automobilis labai standus, nesvirsta, nesivarto posūkiuose. Sėdynės, kadangi GTS-as yra tokios biškiai rekaro, šonų suspaudžia. Labai patogiai sėdėsite ir labai minkšta oda. Bet čia prie tų interjero detalių prieisime vėliau. Noriu toliau pakalbėti apie patį vairavimą. Žodžiu, dabar važiuojame 59 km/h greitis, 6 bėgis jų įjungtas, važiuojam 1000 ir net 100 nėra RPM, žodžiu. Labai greit sujungia, automobilis važiuoja tikrai ekonomiškai ir šiaip minant, kad ir gazą, važiuoja, žinokit, ekonomiškai. Pavyzdžiui, aš kur važinėjau Deilinu, ne su Mersu, senoviniu to savo, aš kadangi senas automobilis, tai ta sena technologija, ten buvo 8, bet jisai ryja tiek, kad, žodžiu, su baku 400 km. Tai dabar yra koksai, nežinau, 60 keli procentai bako, 360 range. Iš tikrųjų, 14,5 litro per paskutinį 113 km, bet galit suprasti, kad ganėtinai greit važiavau. Iš Vilnių kamštis stovėjau belė kiek. 113 km nuvažiavau per 2,5 valandos, o taigi stovėjom kamštį. Iš Vilniaus išvažinėjom 4 valandą. Gerai, tai čia buvo šitą. Įdomu, reikia kaip nors pasidaryti. Žodžiu, jeigu jungiu yra kažkoks Trip 2, tai yra 9250 km vidurkis, 13,9 litro, 42 km/h vidutinis greitis. Viskas atrodo ganėtinai logiški skaičiai. Neturime galios ekraniuką, kur paspaudė, rodo, kiek per ašį galios paskirsto. Kadangi automobilis, nepamirškim, kad yra 4 varomais, varančiaisiais. Pavyzdžiui, dabar kai riedu, daugiau apkrovos galui, mažiau priekiui, kai paspaudžiu gazą, lyginasi, į priekį daugiau galios perdoda. Žodžiu, Porsche technologijos, Bluetooth'as yra, mano telefonas per Bluetooth yra prijungtas, muzikytė groja, CarPlay neturime. Važiuojam namo, žinokit, dabar baigiam filmuoti. Koks gražus apšvietimas, geras. Bet čia daugiau yra. Gerai, grįžti kelią. Grįžinėjom, įjungiau laidą telefoną pasikraut. Opa, CarPlay, viskas. Ir ragelis kraunas, ir navigacija, viskas. Gerai, jeigu sakiau, mašina turi vieną minusą, atsiemu žodžius, nebėra minusų. Automobilis kuom dar nustebins. Ir įvertinus tuos mano visus paminėtų žodžius, kad automobilis yra ganėtinai standus, kad tvirtai stovi ant kelio, turiu menį nesvirsta, neverčia laukžinai sėdynės, kad vairo kontrolė yra gera, tai automobilis yra minkštas. Ir kaip šitoj vietoj čia viską Porsche padarė, nežinau. Manau, kad čia yra amortizatoriai, bet ant standartinio režimo važinėjant, jis tikrai yra minkštas. Ir aš galiu pasakyti, kad su GLC, kai važinėjau, ten buvo 6.3 SMG. Ir aš važinėjau tik ant sporto. Tai jis tikrai buvo kietesnis, bet šiaip esu linkęs, sakyti, šį Mercedesas yra linkęs gaminti minkštus automobilis. Negaliu sulyginti su Mersu. Bet tikrai automobilis yra minkštesnis už X3 arba X4 BMW.
Nu 100%. Ir tas labai stebina, nes ir yra visa galva sportiškesnis. Bet jeigu mes paspausime sport arba sport plus mygtuką, galime matoma ir atskirai paspausti amortizatorių mygtuką, bet galim tiesiog įsijungti, pavyzdžiui, sport plusą, iškart sumažėjo mūsų bėgis iki antro, girdžiu, kad jau ir per duslintuvas praksi garsas ir, žodžiu, mašina iškart paaštrėja. Visa važiuoklė iškart jau tik kietesnė, kaip ant kojų. Girdi iškart tik važiuoklė. Žodžiu, super. Vienintelis man kiltų klausimas šito vietoj. Kiek kainuos tos amortikus pasikeisti? Nes galimai amortizatoriai nėra pigus. Bet mes šiuo atveju nesam trasoj. Opa. Viskas. Kaip per šulinį pervažiavimą. Super. Aš bijau, kad po šitos apžvalgos aš išimsiu skelbimą ir nebepardavinėsiu tos mašinos. Nors man nereikia tos mašinos. Bet tiesiog jinai tokia gera. Nu jeigu nereikia žmogui didelės mašinos arba žmonai norit nupirkti mašiną, ta prasme, žmona su Porsche važinėsis, greitas, geras, garsas geras, neturiu komentarų. Tiesiog labai viskas gerai. Visi juostų asistentai, aklo zonos, distronikai, 3 kameros, nu viskas atrodo, ko gali dar reikėti šitoj mašinai. Ko man patinka šiuolaikinės technologijos, ypatingai Carly diagnostika. Šiuo metu su savimi esu atsinešęs diagnostiką atlikti šitam automobiliui. Čia paprastai telpa į kišenę, o pats didžiausias pliusas, tikrai manau, kad ne vienas esate susidūrę, tai kad veikia su iPhone'u. Sėdami mašiną. Viskas yra Carly appse, Porsche Macanas 2017 metų. Aš jau esu pasirinkęs, koks tai automobilis, įjungti variklį, viskas tvarkingai, viskas jungiamės. Matom, kad vyksta kažkas su automobiliu, ne? Visos lemputės įsijungia, skidelis, viskas mirksi. Rašo 100% prasisuko, kaip suprantu, 9 klaidelės yra. Nauja funkcija, šviečia new ženkliukas, yra chat now ir gali tiesiai su Carly mechaniku chatinti. Tai aišku, kad bus dirbtinio intelekto botas, bet jisai jau iš karto žino, apie kokią mašiną kalbam, nes jis irgi mato diagnostiką šitą ir galima diskutuoti apie kažkokią klaidą, kaip ją įspręsti arba ką jinai reiškia, kur jos ieškoti tos problemos. Tai žodžiu, viskas paprastai, su iPhone'u nuskaitėm klaidelės, galima live datą pasižiūrėti, kai viskas veikia, kokios temperatūros ir detaliau įlysti detalės. Rašo, pavyzdžiui, very bad prie mano akumuliatoriaus. Mato būtent, koks yra likutis akumuliatoriaus, rašo very bad. Ir iš tikrųjų būna tokia klaida išmeta kartais ir automobilis, jeigu ilgiau pastovi, tai matom, kad yra silpnas ir iškart diagnostika rodo, kad akumuliatorius silpnas, 65% jo tik tai likę gyvybės. Tai, žodžiu, viskas labai paprastai, viename appse, iPhone'e, tokiame prietaisėlėje. Tai Carly, jeigu sugalvosit įsigyti, yra nuolaidėlė su nuolaidos kodu VIGA, gausit 15% nuolaidą, tai tikrai naudokitės, o video aprašymą parašysiu visas tas detalės, kur rasit įsigyti nuolaidą ir viską surašysiu, kad jums būtų kuo lengviau ir paprasčiau surandama. Mano plasmasės barškinimo testas. Vis tiek yra, nors, čia plasmasė kitokia, net lėti jauti, kad kitokia geresnė. Bet va čia, dar žemiau va čia, nu, gal taupos labai dideli pinigai, dėl to gal taip gamintojai daro. Aš nieko nesuprantu. Bet, gerai, prie šitos lėktuvo konsolės. Tai, kaip minėjau, čia yra klimato kontrolė. Čia turbūt įprasta yra rasti tenai šildymą, šaldymą. Tai va tenai atsivėsinam, pasišildom, pasigreitinam, pasilietinam. Priekinis langas, galva, kūna į kojas. Viskas čia junginėjasi, jungiam auto. Čia sėdinės šildymas, šaldymas, o čia šildymas. Lygiai taip pat yra ir mano pusėje. Offroadai, jeigu krisit, girdi, apsukas iškart pakėlė. Ir žiūrėk, krenta mašina. O jo. Oho, kaip stipriai iškilo. Gerai, išysim į lauką čia detaliau. Ir žodžiu, offroadas ir žiūrėkit, prie amortizatorių 2 lemputės susijungia iš karto. Pukšt. Yra mygtukas susidropint, pasikelt mašiną. Bagažinėje net yra mygtukas paspaus, kad automobilio galas nusileistų. Pavyzdžiui, norite kelt kokį sunkų krovinį. Arba kablių užkabinti, kad priekabos aukštai nekelt, jeigu ratukas neveikia. Nuleidai automobilio galą, užkabinai ir viskas. Kietai. Macane tokie dalykai. Paprastas, lengvasis toksai visureigiukas. Ir tokie dalykai stebina. Toliau čia visi sport režimai ir panašiai. Bet ką norėjau pasakyti, kad pasivažinėjęs daugiau su šitą automobiliu, supratau, kad super patogu yra, kai va čia yra visa kontrolė. Nu nežinau,
Man labai patinka. Irgi galite pakomentuoti, kas nors ir Panamerui taip pat yra, kas nors, jeigu važinėt, kaip jums. Man žiauriai patinka. Pasak, kad ne ten, o čia važiuoju, čik, viską taip junginėjai. Kažkaip net nebežiūriu būna, aš tiesiog žinau, kad čia pukš temperatūra, kai jau prie tų pasivažinėjęs. Labai patinka. Toliau, neužsiciklinam, važiuojam, aišku, panelė prasiūta oda, juodos lubos, panorama, užlaidėlę atskirai užsitraukinėja pirmyn atgal. Atsidaręs važinėjai daugiau šviesos, stoglangę galime tiek taip atsidaryti, galime tiek pilnai atidaryti. Panorama man patinka, kad iki galo, normaliai, gali sėdinti žmonės irgi gauna visą apšvietimą. Žodžiu, viskas vėlgi patogiai valdosi, viskas gerai. Nenoriu mašinos užgesinti, tai biški dabar pipsės, iššokam pažiūrėti, noriu pažiūrėti, kokio aukščio pasidarė mašina. Eik tu! Eik tu! Tu juokauji? Pažiūrėk. Eik tu savo, žiūrėk. Pro Max, didžiausias iPhone'as. Eik tu savo. Yra skirtumo. Eik, geras. Šitas žiauriai geras. Būtinai atkreipčiau dėmesį į sėdynės. Primena iš tikrųjų man biškiuką Audi 8 spalva ir forma, bet žodžiu, oda labai minkšta. Ko labai retai galima sutikti šiais laikais. Čia gal pasižymi mum tai, kad čia yra Porsche'as. Ir aišku, žiūrėkit, odelė turi tokių raukšlelių, ne? Niekur neturi jokio įskilimo, įplyšimo, įtrūkimo. 220 000 km, 9 metai. Manau, kad yra superinis stovis sėdynės. Superinis ir jinai vis dar minkšta ir komfortiška ir rekaras ir viskas įsireguliuoja, susireguliuoja. Superinis salonas. Tikrai patiks, jeigu važinėsit, tai mėgausitės. Kai važiavau, dar nepaminėjau, kad žiauriai geri stabdžiai. Nei vienas amerikiečikas arba japoniškas automobilis tom jum nepasigirs. Vokiški automobiliai, šiaip visi manau, kad visą laiką, pagal litražą, pagal kilovatus, jie visą laiką neprašano su stabdžiais. Tai man patinka šitie stabdžiai, tikrai labai gerai veikia ir man patinka, kad jų pigus aptarnavimas. Čia ne turbo modelis, tai pigiai prižiūrimas, geras, 265 kW modeliukas. Dar parodysiu vieną gerą dalyką apie spalvą automobilio. Aišku, čia skonio reikalas, bet akivaizdžiai pasivažinėjom labai daug Kaune yra šitų kelių remontų. Tai ant juodos spalvos galime matyti pasekmes, automobilį ką tik nuplovėme. Tai supraskit, kad lygiai toks pat dulkių kiekis guli ir va čia. Tik tai šita spalva, kai mano tėtis, prisimenu, vaikystėje sakydavo, yra tinginio spalva. Tai kad gali metus laiko būti neplovęs mašinos ir nelabai matysis. Tai vadinama, čia šlapio asfalto man labiau patinka, negu kad kibirinis pilkas, bet tiek kibirinis pilkas, tik šitas leidžia patinginiauti ir nebūtina kasdieną plauti, automobilis ilgai atrodys gražus. Dabar eikime prie šitos dalies. Šitas kablys mums išduoda, kad automobilis yra grįžęs iš Amerikos, greičiausiai bus nupirktas aukcione daužtas. Rėmelė išduoda, kad CarVertical galima sužinoti automobilio istoriją. Tai nieko nelaukiu, iš tikrųjų labai paprastai padariau. Įvedžiau automobilio VIN kodą į CarVertical ir iš karto matau šauktuką prie taiklo, kas ir, kaip minėjau, pasako, kad automobilis yra iš Amerikos ir kad automobilis buvo daužtas. Matome ir daužimo nuotraukas. Nuo prie nuotraukų matome, kad jos yra darytos 24 metais, pirmą mėnesį galime pamatyti, kur automobilis buvo daužtas. O daužtas jis buvo konkrečiai čia. Grįžo be šito žibinto, be šito sparno. Tarp kitko, Porsche sparnas va čia yra, va tokia vadidumo detalė. Dėl ko aš jums parodysiu. Pukšt. Nes matai kapotas kokio yra didumo. Tai va kapotas yra ir pusė sparno. Buvo palenkta čia, buvo palūžę čia. Čia ir čia. Važiuoklė neliesta, jokie landžeronai neliesti. Oro pagalvės nešovusios. Skaitau, kad labai protingas daužimas iš Amerikos, kad tik visi tokie būtų. Toliau matome ne tik automobilio istoriją, bet matome ir charakteristiką, koks tai modelis, koks variklis, kiek kilovatų, kokia greičio dėžė, kokia komplektacija automobilio, laiko juosta, kiek turėjo savininkų, kiek laiko jie keitėsi, kada įvyko eismo įvykis, kada atvažiavo į Lietuvą, žodžiu, visas tokias smulkmenėlės, viską sužinosite per CarVertical. Tai patikrinkite automobilio tiesiog VIN kodą ir to automobilio VIN kodo istorija bus jums kaip ant delno. Su mano nuolaidos kodu savo ataskaitai gausi 20% nuolaidą. Žinai, važiuoju, iš tikrųjų galvoju apie šitą mašiną ir galvoju, kad mėgau jos. Man patinka vokiški automobiliai, nežinau. Nieko prieš neturi ten visokius GDM-us ir panašiai, bet man tiesiog patinka jų surinkimo kokybė, visa kita. Ir mes galime eiti nuo paprasčiausio, nežinau, Volkswagen, Seat, ten Cupra ir panašiai kalbėti. Jeigu mes išlyginam su tokios pačios klasės automobiliais, visą laiką vokiški automobiliai bus maloniau su jais važiuoti. Viskas bus geriau, tvirčiau, prabangiau, ilgamžiškiau, mano nuomonė. Tai šiuo atveju
Porsche'as, aišku, dar labiau nuo tokio, kas ką tik lyginau, nuo to yra tenai 15 žingsnių į priekį, bet kas su manim yra bendravę, mane labai daug žmonių kreipėsi, kad nupirkčiau jiems automobilį, ar ten išrinkčiau, surasčiau, nupirkčiau, ar nupirkčiau daužtą ir suremontuočiau. Tai čia mano yra kasdienybė, kasdienė duona ir aš jų perku, tikrai labai daug. Nežinau, kiek šimtų per metus nuperku, bet tikrai labai daug. Bet kas su manim bendrauja, dažniausiai ten būna, pavyzdžiui, parašo dažnas, net dažnesnis būna, ne tai, kad aš tenai norėčiau įsigyti ten BMW X5, o būna dažniau, kad norėčiau atsinaujinti automobilį. Kokią norėtų? Nežinau. Ir tada aš pradedu ten klausinėti ir ieškoti kažkokių variantų, kas tam žmogui tiktų. Ar Volvo, ar dar kažką žodžiu, bet tikrai su kuo esame bendravę apie vokiškus automobilius ir kas yra sakę, kad norėtų Audi, tikrai esate iš manęs gavę ar žinutę, ar pokalbio metu frazę, kad seniukai pabandom paieškoti gero Porsche. Tai turiu minį, kad galima nupirkti Porsche kartais už tokius pinigus, kaip apie ką tiesiog nepagalvojam. Mes kartais tiesiog galvojam, kad tai tiesiog yra tikrai prabangos prekių automobilis. Elementariai, važiuojam 9 metų Porsche'as. Jisai, įsivaizduok, su tokia komplektacija jisai kainavo 100 000 eurų naujas Lietuvoje. Tai jis 80% jau nuvertėjęs. Kur dar jisai gali nuvertėti? Čia dabar yra puikus laikas įsigyti tokį automobilį, atsivaišinėti ir parduoti už tiek pat, ar tenai, nežinau, jeigu pakis kažkas, tai labai manau, kad simboliškai. Bet, žodžiu, už 20 000 eurų aš manau, kad tai yra aфиgiena mašina. Ir Porsche'as visą laiką bus pranašesnis. Tai yra pats šustriausias automobilis iš VA grupės. Jeigu nelendam prie Bentlio, bet jeigu lendam prie Bentlio, aš Bentley norėčiau lyginti su Rolls Royce'u, kur vėl mano nuomonė Rolls Royce'as laimi. Bet grįžkime prie čia. Tai jeigu statyt, aš jau labai senai nebestatau į vienus vartus, kaip senais laikais būdavo Audi, BMW's, Mercedes'as. 3 vokiečių gamintojai, tie tokie luxury car, ne? Tai aš jau senai nebestatau, sakau, jeigu norite į šitą ratą įkišti kažką iš VA grupės, tai tik Porsche gali eiti. Audi tikrai jau seniausiai atrodo konkuruoja tarp savęs su Volkswagenu. Tenai visiškai kokybės neberasite. Bet, kai įkišam čia Porsche šitas 3 automobilių sąrašą, tai, yra reikalų, nežinau. Mercedes'as tai tikrai 3 vietą išvažiuoja, o manau, kad 1 Porsche'as, o 2 vietoj liktų BMW's. BMW's daro kokybiškus automobilius šiai dienai, bet tikrai nėra iki tiek visur ta kokybė tokia, kokią jausite Porsche. Ir toksai vairavimo pojūtis geras yra iš Porsche. Tai manau, kad iš šitos klasės, įvardinkim vidutinės klasės automobilių, manau, kad tai yra numeris 1. Bet čia mano nuomonė, drąsiai galite su manim ginčytis komentaruose ir šiaip parašykit komentarus savo nuomonę, savo patirtis, kažkokius Porsche'us. Gal kas nors ir Macaną turėjęs ir turi gerų prisiminimų, arba turi nuoskaudų. Tai galite viskom pasidalinti. Įdomu bus padiskutuoti, man visada patinka diskutuoti apie automobilius. Apibendrinkim, ką šiandieną vairavom. Jeigu norėtumėte įsigyti automobilį, tokio tipo automobilį, ir rinktumėtės tarp X3, GLC, Q5 ar šiuo atveju Porsche Macano, pravažiavo dar Volkswagen Tiguanas. Gerai, dydis toks pat, bet žodžiu, jeigu yra opcija rinktis tarp jų, tai 100% rinkčiausi Porsche. Iki 20 000 eurų tokį automobilį su Porsche dar charakteriu, su Porsche kokybė įsigyti, prašau. Manau, kad dabar yra pats geriausias laikas. Tai linkiu kiekvienam turėti gerą automobilį. Kas nors, jeigu svajojate apie Macaną, ypatingai tokį GTS-ą, parašykit man, parašykit į RR Motors, susisiekit ir mes jį jums mielai parduosim ir suteiksim pačias geriausias sąlygas, suteiksim garantiją ir palinkėsim visą laiką gero kelio. Šiaip pakomentuokit, ką galvojate apie šitą modelį. Ar jums aplamai patiko apžvalga, kad parodžiau senesnį, tokį paprastesnį automobilį, ne kažkokį prabangų automobilį, bet tokį tiesiog kasdieną mūsų sutinkamą automobilį. Ar norėtumėt, kad padaryčiau daugiau tokių automobilių apžvalgų? Ar norėtumėt gal, kad detaliau lyšiau, pavyzdžiui, pakomentuočiau detaliau, pavyzdžiui, kažkokias ligas su detalių kainomis, su remontų kainomis ir panašiai? Parašykit būtinai komentarą, pasitarkime, kad galėčiau sukurti kuo įdomesnį turinį jums. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit laiką ir pasidalinkit, jeigu gali šito video pas save. Iki.